Labadiena, bičiuliai, sveikiname su jumis iš Vilniaus Sportimos arenos, kurioje šiandien kartu su OptiBet LFF Super Taurės rungtynėmis startuoja Lietuvos futbolo sezonas. Sveikinu jus, sveikinu save, o jūs pasveikinkit vieni kitus. O mūsų darbas šiandien yra parodyti tai, kas liks už kadro. Tokio nepamatysit nei tribūnoj, nei per kameras. To tikrą, tikrą gyvenimą. Tai sakyčiau, važiuojama, ne? Šita pusė yra pas mus techninė pusė, galima sakyti, žiūrėkit, va čia yra kamera, ten kameros, tada eina garso blokai, eina didžėjaus pultas, ten eina dar kamera ir ten kamera ir čia kamera, ir žodžiu, visur yra kameros. Viršuje yra lazeriai, šiandien bus šou lazerių, turėtų būti smagu įdomu. Va, iš tikrųjų labai daug čia technikos, labai daug visko investuota, norim pradėti aukštą natą, taip kaip priklauso. O čia yra mūsų ofisas, čia yra vieta, kur mes paliekam savo daiktus, yra mūsų meka, mūsų, žodžiu, vieta, kur mes ateinam pasimti to, ko reikia. Va, atrodo kaip studentų naujamas kambarys, bet čia yra visko nuo vandens, iki elektronikos, printerių, backdropų, kostiumų, žodžiu, absoliučiai viskas, ko gali reikėti. Tai telefonai skanavimui, vadinamas šautuvas atributi iki šaudyti, ta prasme, lentos keitimus. Kaipgi be kitimus elementų, čia yra dalykas, svarbiausia dalykas. Jeigu jo nėra, nu kaip tu keisi žmogų. Tai yra trys variantai, jeigu suges, elektra, žaibas pataikys, nu žodžiu, viskas, kas gali būti. Dar viena akcija, atrakcija. Šiandien fanai galės laimėti skrydį su rinktinė į Turkiją. Viską, ką reikės padaryti, vienas laimingasis iš visos fanų gaujos bus pakviestas į vidurį aikštės, turės padaryti užduotį, jeigu jis ją padaro, voilà, gauni šitą, važiuoja. Kitas nemažiau svarbus dalykas yra programėlės. Čia yra dalykas, kuris tiesiog prasmina viską. Čia yra, kaip jūs žinote, įžanginiai žodžiai, sudėtis komandų, priešistorė, istorija. Komandos dalių neturi, tai mes dabar pasiimsim greitai, nusinešim komandom, padovanosim, atiduosim, kad jie turėtų atsiminimui visą šitą dalyką. O daugiau čia, nufilmo, kad nesimtytų palagamą. Taip, čia yra dalykas, be kurio neįvyksta jokie apdovanojimai, jokie dalykai, žodžiu, čia yra, mes turim aikštę, mes turim visas aiškias pozicijas, kas kur stovi, kodėl stovi. Yra žmonės, kurie sukuruoja tam, kad būtų kameros matytos gerai, kad būtų, žodžiu, apšvietimai, nu visos detalės, visi turi žinoti savo pozicijas. O kitas nemažiau svarbus dalykas yra rundaunas. Rundaunas svarbus tam, kad tu žinotum, kada tiksliai komandos atvyksta, kada išinai apšilimą. Nes yra televizija, televizija turi labai aiškų grafiką ir vieną sekundę svarbi. Tai tokius turi mes, tokius turi komandos, tokius turi teisėjai, tokius turi apšvietėjai, visi. Nes visi turi dirbti kaip laikrodis, o taip mušti. Tai va. Kaip supras? Tokiais atvejais tiesiog paliekam ant masažo stalų, ateis, pamatys, pasiims. Bet taip atrodo tos rubinės, nieko įspūdingo. Bet kokios emocijos būna po pergalių, kad jūs matytumėt. Ir taip visą dieną, pirmin atgal, ten atgal, grįžt, rat apsuk, pirmin atgal. Joks renginys neapsieina be šito dalyko, tai yra racija, tai yra ausinė. Kadangi dideli atstumai, aikštės didelės, yra užkulis, jį reikia pasuoju komunikuoti, kas kur vyksta, degyklos ir kiti sprendimai pasiemi, alio, girdit, negirdit ir komunikuoji. Tai čia yra fundamentalus dalykas visose rungtynėse absoliučiai, va, su kolegom ką tik apsižiūrėjom, pas kažką neveikia racija, pas kažką neveikia, pavyzdžiui, ausinė, tai tu turi visą tai sužiūrėt. Tai ausinė, Maksai, girdim, būk geras, kad iki priekį pasidarom repeticiją. O dabar laikas repeticijai. Su, važiuojam. Spėjame laiką? Aš nenumėjau laiką, bet manau, kad spėjam. Spėjam. Dabar
O dabar labai keistu, svarbu prasėti visą scenarijų, visą tekstą, kad eterio metu nebūtų klaidų, nebūtų kliurkų. Ne tiek, kur jie su jau pasitaiko, mes dar turime šiek tiek laiko pasitaisyti. Tai va dabar Jonas Stepčius būtent tai ir daro, pasiskaito, žiūri tonaciją balso, garso. Ir prasėinam ir vaizduom toliau. Teisėjauja teisėjas Donatas Šimėnas. Jis pademonstruos gražų žaidimą ir rungtyniaus pagal garbingo žaidimo taisykles. Taigi paslapties šydas nukrito, mes turim sudėtis, supertaurės sudėtis. Nieko labai netikėto, bet tai yra protokolai, juos gauna vėlgi tie patys teisėjai, atstovai komandų. Tam, kad tu žinot, ar tu kas žais aikštėjai, tas fundamentalus dalykas. Tai va, mes turim jau, čia yra 11-tukas abiejų komandų, žemiau yra atsarginiai žaidėjai. Yra netikėtumų keli, bet iš esmės viskas kaip ir buvo tikėtas. Nu va, beliko juos visus pamatyti aikštėjai ir pamatyti gerą futbolą. Sezono startas? Kaip ne kaip. Žiūrėkit, čia yra kasdienybė. Čia yra viena racija, ausinė, antra, trečia, ketvirta. Ir tu visą laiką vaikštai su visa įranga. Aš girdžiu čia balsą, komunikuoju su kameros, operatorium, su žaidėjais. Ir va, tai va, viskas važiuoja. O dabar varom kalbant trenerio. So, coach, give us your thoughts before the upcoming game. Well, we are very disappointed. Two days ago, when we spoke in the previous press conference, I said the same, more or less. Our illusion is full now. For sure, it's a great opportunity for us to get the title, to start the season, the most important games, the official games, in good way. And overall, it's illusion about we can only repeat this word. For us, it's a very, very amazing moment to play one final against a stronger team, for sure. We play in this amazing indoor pitch, so everything is okay about feelings before the match. This is the way, until the end. Believe until the end, okay? Come on, guys, let's go. Five, four, three, two, one. Okay, let's everybody go. Ready? Come on, guys. Come on. Let's go, come on. Thank you. 4.5. Plus one substitution. Thank you. Laikas, Gantukai. Laikas. Pagrindinis laikas baigėsi, nugalėtas nepaaiškėjo, todėl mes dabar keliamės į 11 metų baudinių seriją. Tai iš esmės yra loterija, nes nežinia, kaip pasiseks, kažkas patrauks, kažkas pramuš. Bet tai iš esmės yra tai, ko laukia kiekvienas ir galius. Ir čia yra didžiausias azartas, didžiausia drama. Va, komandos jau rikuojasi, buriuojasi, atsigert, pasižiūrėt, kas kur muš. Tiek Žalgiris, tiek Sūduva, tai mes to laukiam ir dabar žinosim, kasgi atidarys sezono trofėjų. Tai varom, pažiūrėsim. Believe each other. Come on, guys. Esu už.